važiavimas bekele, artėjimas link bankroto, kol iš lėto važiuojame niekur ir užtrunkame visą dieną tai darydami. Sveiki visi, jau galvojau iki vasaros ar pavasario padžiauti Fordą garaže, bet nutiko kai kas netikėto. Į Lietuvą atėjo pūga. Vakar snygo ir pustė belė kiek, dar ir šiandien pranešė didžiulį snygį. Neturiu kitos išeities, reikia važiuoti. Šiandien brisim per pusnis. Važiuosi ieškoti poraus sniego. Geras, niekur dar nenuvažiavau ir jau atsitrenkiau į pusnį. Tik pradėjom kelionę ir Fordas sugedo. Įsirėmus į sniego pusnį, šovė dujos išvažiuojant ir visiškai dingo gale. Galvojau, oro filtras užsikišo, bet jį išėmęs žiūriu, kad viskas gerai. Tada supratau, kad šlanginių dujų stebuklas įvyko. Šita svirtelė, kuri yra giliai viduj, atsidaro, užsidaro, jį buvo tiesiog užstrigus. Ir variklis vos gavo oro. Problemą išsisprendėm, važiuojam toliau. Na ką, prasideda šiežus sniegas. Įdomu, reikės daug kasti šiandien jo ar ne. Pripustyta belia kaip. Asfalto nusukau prie Varnių miestelio, kažkur prie Kražantės upės ištakų ir judu link Dubysos per Kražantės upės slėnį. Brastų lankyti nėra didelio noro, vandens lygis vis dar per didelis mano galimybėms, bet būtinai sustosime apžiūrėti kelias įspūdingesnės brastas, kurios yra kelio dalis. Dronas patyrė avariją. Pamiršau įjungti kliūčių vengimo funkciją ir propeleriais apginėjau medžio šakas. Smagu, kad dronas išgyveno, bet ne taip smagu, kad neturiu atsarginių propelerių vietoje. Nežinau kaip jum, bet man tai čia tobulos sąlygos pasivažinėti. Sniego daug. Minkštaus. Lauke nešalta. Belieka tik lėkti. Leidžiamės prie Kražantės, mūsų kelionės tikslą. Tai yra šiandien važiuosime nuo Kražantės pradžios, kuri yra maždaug čia, iki Kražantės pabaigos, kai jį įteka į Dubysą. Kražantė viena labiausiai nuvertinamų, nežinomų ir mažiausiai lankomų upių Lietuvoje. Todėl mes ją aplankysim šiandien per visą ilgį. Nusivalom. Išlindęs iš puraus sniego miško keliuko, privažiavau užpustytą kelią link upės. Nesitikėjau, kad po kurių sniegu slepiasi toks didelis kiekis suspausto sniego.
Pirmasis sniego kasimas. Nėra jaukų vienam įstrikti viduryje laukų, kai nėra nei prie ko rišti gervės, bet visą laimę pasiruošiau tinkamai ir pasiėmiau kastuvą. Įstrigus sniege svarbiausia nepanikuoti, neišsikasti gilių duobių su ratais ir ramiai nusikasti suspaustą sniegą ten, kur kliūna. Pasportavom ir laisvė. O, kai tiek sniego, būtų smagiau, kad būtų dar vienas visurigis. Nereikėtų tiek daug kasti. Nu, ką darysi? Važiuoja vienas, kas į vienas. Lokia smagiai sninga, pusto. Gerai, kad nors nešalta. Na, o šitą vietą reiks pravažiuoti. Nežinau, pavyks. Pabandysim. Kaip ir galima buvo tikėtis, nepavyko. Nežinau, bandysiu žiūrėti, ar į priekį jau kastis verta, ar atgal, nes ten ta pusnis jau greit baigės. O čia sniego, nemažai virš kelių. Ir jis blogiausiai yra seno, daug sniego pripustyta, kuris kietas. Būtų minkštas, pravažiuotume be problemų. O dabar įsėdami kietą sniegą ir ragas. Tobula. Kiek priekį atsikasiau, tiek pavažiavau. Nieko nebus, eisim kas galą. Jėga, bičiuliai, pabėgom iš tos didelės pusnės. Dabar einam susirink žaislo. Tai yra kastuvo ir kameros. Čia jau buvo sniego gerokai prieš vakar pūgą. Nes vaikščiodamas ant jo prisiminiau savo vaikystę, kai galėdavau vaikščioti ant sniego ir neįlūžti. Gaila, Fordas netoks lengvas kaip aš. Tai Fordas įkrito į sniego, pakibo ant tiltų. Bet sniegas kasasi iš pilvo mašinos, svarbu, kad nebūtum per žemą. Gerai, pasiemam daiktus ir važiuojam toliau. Ai, važiuokim. Oi. Panašu, kad... Pa,
Panašu, kad reikės eiti vėl kasti. Kažkiek atkasiau, bet dabar bijau važiuoti, nes jeigu vėl reiks kas, neturi jėgų. Ten kelio ženklai jau, galbūt jau viskas. Tikiuos kastuvo nepamiršau, nes nebegrįšiu. Ujojoj, lėtėjau. Trečias bėgis į palėtintojas, pats tas sniegui. Oi, čia gilu. Da šia kelia ženklai į niekur. Gerai, čia sustokim. Nebežinau, kur važiuoti. Važiuosim panašu, kai šitą pusę. Jeigu kelias leis, jeigu ne, tai... Kuriuo atveju kelionė tęsiasi į dešinę link Kražių. Šitas keliukas, šitą pirmi 10 km užtrukau, nežinau, gal kokį porą valandų, tai šiek tiek atsiliekam nuo tempo. Pirmoji Kražantės brasta, kur yra kelio dalis, kitokių nelabai ir nori lankyti, atrodo, kad kažkada buvo daug vandens, vanduo nukrito, o ledas liko. Nežinau, kaip seksis pravažiuoti, bet reikia bandyti. Oi, šviesas palikau. Na, pati pirmoji brasta, kaip ir turėtų būti, pati mažiausia. Kažkokie gyvūnai laksto, nejauku. Žodžiu, pati mažiausia, bet tolyn turėtų būti gilesnis. Nors per patį atodrėkį matosi, kad ledas buvo gan aukštai pakilęs. Nu ką, sėdam, bandam važiuoti atgal. Nes čia kelias tenai niekur neveda į tiesiog į pievas. Važiuojam link Kražių. Judam toliau. Per vėl šviežų sniegą. Biški baisu, nes panašu, kad čia sustojus, važiuoti nebepradėtume. Bet miškas gražiai sniegas. Šlapia varikliui. Medžio greitai nešturmuosim, iš lieto. Jau 20 km pravažiavom ir upė gerokai išplatėjo. Artėjame prie Kražių miestelio. Stovim prie dar eilinio tiltą. Ką, važiuojam toliau į pūgą. Tikėkimės, kastis nebereiks, nes kojas jau biški šlapios. Mašina apkibo sniegu. Nu, super. Kažkas jau pradaužė sniego kelią. Tikėkimės. Jo dugnas ir ne aukščiau nei mano. Ir galėsim pasinaudoti keliu. Kodėl man atrodo, kad nuvažiavau ne ten, kur reikia. Ai, ai, ai. Kėjo suktis. Aha.
atgal. Na taip, mūsų laukia gerokai prastesnis kelias. Tiksliau, kur tas kelias? Nieko nematau. Bet kažkokios minimaliai provežos yra. Visa laimė, nes jeigu ne jos, tai čia iš viso nežinočiau, kur esu. Nu, fantastika. Jeigu ką, tai tikrai važiuojam keliu, bet nematomu keliu. Gerai, reikia greičiu, kad nepasigailėčiau. Panašu, kad pravažiavom. Puikiai diena pasivažinėti. Esu visai netoli Kražių miestelio ir važiuoju keliuku prie pat upės. Kražantė iš eilinio griovio jau virto tikra upė, bet per pūgą sunku ją ir žiūrėti. Keista, kad dronas vis dar sugeba išsilaikyti ore. Geriau neskubėsiu. Tikra pūga. Važiavom į Kražių miestelį, pavadintų pagal upę, šalia kurios stovė. Viskas labai apsnygė. Artėjam prie karjerų, bet panašu, kad šitam miške labai nemažai bebrų, nes šitas medis, nežinau, gal koks trečias ar ketvirtas, kur tokį randu. Ant kritimo ribos. Kuo ten jau nugriuvė. Daugybė privartytų medžių. Žodžiu, bebrai įsikūrinėja. Jau turbūt minėjau, bet labai gera diena pasivažinėti. Čia per vietą. Karjeras panašu, kad plečiasi. Daugybė medžių išpjautų. Atrodo įspūdingai. Prieš porą metų esu čia buvęs. Tai šito vietoj dar buvo kalnas, pilnas mėlio. O čia esu netgi užvažiavęs iš šią įkalnę pro vieną pusę ir nusileidęs. Bet šiuo metu panašu, kad viskas pasikeitė taip, kad neberizikuosim apsiversti. Labai geras buvo karjeras, bet
Kasimo mašinos atėjo ir iki jo. Karjerai visur uždaryti, nu bet ką darysi, bent nieko šiandien netrūksta. Vėl kelias dingo iš akiračio. Belieka tik tikėtis, kad važiuojam keliu. Kartais pasimato siluetas, bet sunkiai. Važiavau ir Kelmę, kur yra kražantės užtvankos tiltas ir užtvankta upė. Čia jau nemažai ledo. Viskas užšalė. Labai gerai. Ir laukia pūga. Gandra žiemoja. Antis laukia kažko. Visas tvenkinys užšalęs, bet ledas plonas. Turbūt būtų žvejų, jeigu būtų ledas toras. Pūka tik stiprėja. Visą dieną sninga geras. Senai taip tokio oro nebuvo. Gerai, kad nuo kalniuko leidžiamės dabar. Jeigu reikės atgal kilti, bus reikalų. Ir kelias pasibaigė. Bebras užkirto kelią. O, geras. Nežinau, kur tokio dydžio medį bebras planuoja panaudoti, bet jis didokas. Nugriauštas ir nukritęs. Įdomu, bebro neprispaudė. Kažkaip jie šią žiemą suaktyvėja. Ruošiasi pavasarį turbūt. Nu ką, reikia eit, prasivalyt kelią. Tikiuos bebras nesupyks, kad medį per pjovėm. Nu ką, važiuojam pažiūrėt, kaip ta brasta atrodo žiemos metu. Kiek mes pravažiuojam. Žinot, kad labiau mėgstu išsigandęs apsisukti, nes ką dar gali būti. Esu vien vasarą esu buvęs, bet vasarą tai čia labai draugiška brasta. O dabar kitaip atrodo. Ui, ui, ui. Taip, brasta 212. Žiema čia per gilu. Vieną einant šito privažiavimo jau buvo 75-80 cm gylis. O toliau, kiek aš pamenu, čia dar upė net neprasideda. Toje vietoje, kur va neužšalė, ten yra giliausia. Bus gerokai virš metro. Dieną į pabaigą. Važiuoju dar prie paskutinės brastos per kražantę. Pačios populiariausios. Daug kas važiavė, daug kas matė. Pažiūrėsiu, gal ten pavyks kažką įrodyti, bet ten jau būsim visai šalia Dubysos. Tai tikėtina, kad bus vandens gerokai daugiau. Na, nuvažiuosim, pažiūrėsim. Apsisukam ir bėgam.
Storas čia ledas, bet ties viduriu baigėsi. Atrodo negiliai upė, bet prasikirtau eketę, bandžiau stotis, dugno nepasiekiau. Tai jo, ačiū ne. Musėt bus biški virš metro. Važiuoti reikia dar kokį snieguotą keliuką paieškoti, smagu praliekti, bus pats tas. Diena baigėsi. Nuvažiavau visai nedaug, tik 80 km ilgio maršrutą, bet jį įveikti užtrukau visą dieną. Kliūčių šalinimas nuo kelio atėmė visas jėgas. Jau net nepamenu, kada buvo tokia įspūdinga pūga žiemą. Džiaugiuosi, kad nelikau sėdėti namie, būtina išnaudoti tokias progas. Keičiantis klimatui negali žinoti, kiek dar turėsime stiprių žiemos pūgų su keliais apdreptais sniegu. Šiandienai tiek. Ate.